Antrosios kartos Nissan Qashqai debiutavo 2013 metais. Su šiuo modeliu Nissanas neprošovė pro šalį ir pataikė tiksliai į Europos rinką. Lietuvoje Nissan Qashqai tapo 2015 metų automobiliu. 2017 metais antrosios kartos Nissan Qashqai buvo atnaujintas ir pasikeitė ne tik automobilio kosmetika, bet ir štai čia esantis dalykai. Automobilis gavo naujesnius variklius, galingesnius variklius ir tai, ko labiausiai trūko šiems automobiliams, tai yra automatinės transmisijas su dvigubos sankabos sistema. Tai yra sąlyginai kompaktiškas automobilis, siūlantis patogų ir gana erdvų saloną bei komfortišką važiavimą. Tiesa, kalbant apie komfortą, reikia paaukoti vieną svarbią stiliaus detalę. Tai didelio skersmens ratlankius. Nors ir arkas didelio skersmens ratlankiai užpildo geriau, tačiau jeigu norite važiuoti minkštai ir iš tikrųjų komfortiškai, reikėtų pasirinkti štai tokius, pavyzdžiui, R17 ratlankius, kurie būtų apauti aukštesnėmis padangomis. Dabar sėskime į saloną ir pasižiūrėkime, koks to automobilio interjeras. Įlipti į šį automobilį yra tikrai paprasta, jis tiks net ir senjorams, žmonėms, kurie sunkiau įlipa į automobilius, laiptukas nėra per aukštas, sėdėjimo pozicija yra patogi, lengva nusistatyti ir vairą, ir sėdynę į savo tinkamą vietą, taip pat turiu nemažai vietos savo galvai. Pats prietaisų skydo dizainas yra šiek tiek nuobodokas. Japonai galėjo truputį pasistengti ir įnešti kažkokią šarmą. Tačiau ergonominiai sprendimai yra tikrai padorūs, atsižvelgiant į tai, kad tai yra ekonominės klasės automobilis, turim daug minkštų medžiagų ir štai tik nuo šios vietos prasideda pigaus plastiko pojūtis. Tačiau tai joks trūkumas, tai yra tiesiog ekonominės klasės automobilis. Visi funkcijų valdymai yra išdėstyti aiškiai, pasiekiami ranka, patokiose vietose, tad tikrai galima suprasti, kad Nissanas galvojo apie masę žmonių, kurie ieško patogaus automobilio mieste. Tai, kad antros kartos Nissan Qashqai yra labai praktiškas automobilis, liudija ir salone suprojektuotas daiktadėžės. Mažo vandens buteliuką lengvai pasidėsite į priekinės durų kišenes, taip pat čia yra du erdvus puodelių laikikliai, kur galite pasistatyti savo gėrimą. Taip pat pagrindinė daiktadėžė yra milžiniška, ten lengvai sutalpinsit net ir kelis labai didelius vandens butelius. Tačiau pereikime prie jūsų asmeninių daiktų. Juos galite įsidėti į štai šią vietą. Taip pat galite pasidėti ir, pavyzdžiui, šį čia. Tačiau štai ši daiktadėžė yra milžiniška. Paprastai daiktadėžiai netelpa pusę jūsų rankos. Čia tikrai lengvai galite įsidėti visus savo daiktus. Taip pat, jeigu prijungsite savo telefoną, tai čia esantis grioveliai leidžia neprispausti laido. Šio automobilio valdymas nėra toks sportiškas kaip kai kurių kitų miesto visureigių ir pagrinde dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, tam reikia žemesnių padangų bei kietesnių amortizatorių bei spyruoklių, o kitas svarbus momentas tai yra vairo kolonėlė. Norint priekinius ratus pasukti reikiamą kryptimi, reikia pakankamai daug sukti vairo ratą. Antros kartos Qashqai iš tikrųjų palieka ir gerą įspūdį dėl savo garso izoliacijos. Nesigirdi nei padangų, nei vėjo, nei variklio keliamo triukšmo. Nors dyzeliniai agregatai yra šiek tiek triukšmingesni už benzininius, tačiau jų garsas izoliuotas tiesiog puikiai. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad vietos gale yra tikrai daug, nes štai lengvai telpa ir mano galva, ir taip pat turiu nemažai vietos savo keliams. Taip pat galiu pakišti kojas pilnai po visiškai nuleistą sėdynę, bet neprisispaudžia apatinė šlaunies dalis. Ir tai reiškia, kad ilgesnėje kelionėje gali pavargti jūsų užpakalis. Čia yra ir štai toks porankis su keliais puodelių laikikliais. Bendrai vertinant, nėra prie ko kabinti šiame salone, net ir įvertinam lango atsidarymą ir matome, kad jisai atsidaro beveik iki pat apačios. Lieka štai šis mažas gabaliukas. Tačiau štai ši aukštėjanti dalis reikš, kad jūs negalėsite iškišti savo alkūnės ir važiuoti taip lik 7 serijos BMW. Antros kartos Qashqai bagažinė iš tikrųjų yra tokia, jog apie ją galima kalbėti neįtikėtinai daug. Tai nėra pati talpiausia bagažinė savo segmente, tačiau yra neįtikėtinai praktiška. Žiūrėkite, galim atkabinti bagažinės uždangalą, jį lengvai išimti, jo nereik kažkur išmesti, o jį galite pasidėti į štai šią
vietą ir tada pasidėti kažką, kas reikalauja daugiau vietos. Tačiau tai dar ne viskas. Bagažinės uždangalą galite palikti, pavyzdžiui, savo namuose. Ir tada su štai šia detale atskirti štai čia ir čia vežamus daiktus. Negana to, šias detales galima ir apversti. Ir padėti kažką, kas galimai įbrėžtų arba išteptų tą kiliminę dangą. Čia tiesiog užpilsite truputį vandens ir viską nuvalysite. Negana to, galim nuversti galinės sėdynės ir turėsime praktiškai lygias grindis. Tai Nissanas su šia bagažine tiesiog nuvertė kalnus, padarė neįtikėtinai gerą darbą. Su štai šiuo antros kartos kažkajum Nissanas įrodė, kad ir į darbą, ir į sodą nuvažiuosite ne tik su Škoda. Šis automobilis jūs nuves ir patogiai, ir negana to, čia lengvai sutalpinsite visus jums reikiamus daiktus. Kalbant apie variklius, šiuos automobilius nėra labai daug pasirinkimo variklių gamoje. Benzininis, sakykim, ne pats dažniausiai pasitaikantis yra 1,6 variklis. Pagrindinės bėdos, tai negaliu kažkaip išvardinti visų, atsitinka visko ir dažnai ir kažko išskirti per daug negalėčiau. Žinoma, reikėtų atkreipti dėmesį į viską, į kompiuterinę diagnostiką, reiktų atlikti tikrai nuodugnę ir rimtame servize. Pasitaiko gedimai su EGR voštuvais, jų statosi ne vienas čianais, todėl būna gedimas tiek vieno, tiek kito. Taip pat atkreipti į alyvos nuotėkį, į variklio darbą, į purkštukų darbą. Pasitaiko gedimų įvairių ir gedimai nėra pigus. Automobilis nėra senas, detalių pasirinkimas yra pakankamai minimalus dėvėtų. O naujų kainos pakankamai kandžiuojasi. Standartinės bėdos iš dizelinių variklių, kas pasitaiko, tai purkštukai, reikėtų atkreipti dėmesį į alyvos lygį, aptarnavimo, kada buvo aptarnautas automobilis ar laiku, ar prižiūrėtas tinkamom detalėm ir panašiai. Kalbant apie 1,5 dizelinių variklį, reikėtų gal paminėti tai, kad šaltų metu šie varikliai truputį daugiau turi vibracijų, kažkurį laiką užvedus šaltą variklį dirba netolygiai ir na, priežastis turbūt nėra žinoma ir kaip ją įspręsti net negaliu kaip ką jum ir pasakyti. Kalbant apie benzininius variklius, patys kaip ir varikliai nėra gal labai blogi, 1,2 yra su turbina. Na, turbina atsitinka taip, kad kartais sugenda, gal naujiem automobiliam rečiau, bet reikia numanyti, kad ateity gali toks gedimas būti. Kalbant apie mechaninę greičių dėžę, ypač benzininiai varikliai, tai mechaninės dėžės turi keletą problemų. Teko girdėti ne iš vieno, kad greičių dėžės nėra labai patvarios. Kalbant apie automatinės greičių dėžės, dažniau pasitaiko turbūt dizeliniai varikliai šią dėžę turintis, tai reikėtų atkreipti dėmesį tai, kad jinai aptarnaujama su specialia alyva. Reikia žiūrėti alyvos, kad nebūtų nuotėkis, kad alyvos lygis būtų geras. Remontas tikrai brangus. Galbūt reikėtų daugiau dėmesio skirti galiniai pakabai, kuri pakaba kartais pradeda bildėti ir tą pakabą suremontuoti yra brangu, kadangi ta pakaba yra specifinė ir remontas yra brangus ir dažniausiai keičiamos tik tai naujomis dalimis. Na, o naujos detalės yra tik tai šiuo metu turbūt galimos iš atstovybių, todėl kaina tikrai bus didelė. Elektronika taipogi nėra labai stipri šiame automobilyje, genda viskas, kartais dažniau, kartais mažiau, sunku paminėti kažką būtent, parkavimo sistemos, radarai visokie, atstumų jutikliai, bet kas gali iš elektronikos sugesti. Todėl prieš perkant siūlyčiau tikrai pasitikrinti rimtame servize, nepagailėti pinigų, įsikratyti automobilį pilnai, diagnozuoti visas sistemas ir na, tikėtis, kad automobilis mažiau ges ir teiks didelį džiaugsmą. Stories in your eyes of other worlds for us to find. You're an angel in disguise, leaving all my sorrows.
Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, būtinai užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat sekite mus ir Instagrame.